Labas. Parašė, kad, tokia gražiai moteriai nepridera kastuvas netinka. Tai žinot, moteris, aš galvoju, galbūt grožis ir slypi toje moteryje, kad jinai ir kastuvų gali nusikasti, ir jinai kirvių gali malką sukapoti ir šeimai valgyt padaryti, reikalų esant monakė su vakarinė suknelė prasyti podiumų. Manau, va čia ir yra ir jos išsilavinimas, intelektas, kiek išmintinga moteris, jau nekalbant apie tą mūsų dvasinę tokią vidinę stiprybę. Tai linkėjimai jums visoms, kaip matot, aš po mokslų čia visa nusiplukus, po sniegu, žinokit. Ai, moteris, bronzinė pudrytė, bronzinė suknelė, galiu pasirodyti. Turiu pardavime labai nuostabios suknelės. Rašykite, po kol kas yra viena. Toksai MSL dydis, o bronzinė pudrytė, sako Jolanta Oda, tai pasiimate porą potėpių savo veiduką ir jau gaunatės tokio lengvo įdegio natūralumo ir jūs jau gražiai patampate. Tai yra kosmetika, galima įsigyti pas mane, jau nekalbu apie lūpdažį, kuris tik tai vienintelį naudoju. Ne tai, kad mato tokia koralinė spalva, bet tai yra nei rūžava, nei labai nuostabi spalva. Ir kas yra skaistalai, kur prisitaiko prie odos, tokie natūraliai, nei rusvi, nei bronziniai, nei rožiniai, nei labai nuostabus, tikrai rekomenduoju. O moteris, kad laikytų ne tai, kad kosmetika, kad jums to grožio suteiktų, sudrėkintų, primaitintų, tai reikia nusiprausti kiekvieną rytą veidelį. Lašelis toks tonikas, atgaiva jūsų kūnui, serumas. Ir kremas, moteris, kremas, kuris nuostabi lotos linija, nuoširdžiai rekomenduoju, jau metai laiko lepinu savo odą, kiekvieną rytą, kiekvieną vakarą. Ir ta moters mūsų rutina, kaip mes prižiūrime odą, yra labai svarbi. Kremas šitas to ypatingas, kad jis tarsi plėvelė, ne tai, kad primaitina probiotikai, antioksidantai, bet tarsi kokia plėvelė ir tobula makijažų. Ir visą dieną aš jokių papildomai, nei lūpų apsaugų nuo šalčio, nei kremo apsauginių, nieko nevartoju. Tai rašykite dėl dekoratyvios kosmetikos, taip pat galima įsigyti šepetį skaistalam ir kūnui. Iki.